Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams, su jumis sveikinasi Panevėžio Cido Arena, kurioje netrukus jūsų dėmesio į Panevėžio Lietkabelio ir Alytaus Dzūkijos dvikovą. Čia Kaširovas prameta iš vidutinio nuotolio. Taip, ir Rūtenis Palauskas kalbėjo, kad Beržas Peti yra tas žaidėjas, kuris iš tikrųjų pakeitė Alytaus Dzūkijos veidą. 17 taškų, ten Žanis Peneris surinko 29, perdavimo Žalaliui, 2 duklių. Tik tai, aišku, jo žaidimo arsenale, kiek pasigendome prasiveržimų, būtent. Ir čia aukštikalnis, atakos smaigalyje. Atsivėrusią spragą gynyboje ir sustabdė Beržą Peti, po to greita Lietkabelio ataka. Kaip lengvai, Vygintas įveikė Tarolio gynybą. Karoliui reikia daugiau prisiauginti raumenų ir čia Nikas Lilijan. Užbaigti šitą kelnį. Įmetė Mavrai kamuolį ir kaip nupučia Stilijanų Mavros metimą. Daugiausia gerų metikų, netgi daugiau nei Kauno Žalgirį. Gintaras Jonavičius vėl gražina Lietkabelio komandos. Taip, bandė išnaudoti ilgą persvarą, prieš Danisevičiui nepavyko, bet Jesaitis turi puikią. Dešinę ranką galėjo mesti. Čia jau jokių šansų ir gražus dėjimas iš viršaus. Nebloga buvo Dzūkijos gynyba, Petrilevičius. Oi, kaip prastovinti pro Darjušą. Daug pralaimėjimų šilės, berods 8, Peineris. Oi, čia kaip gražiai pasiveršė Žanis Peineris. 3 pažadas taip pat yra. Netokia ir menka problema. Ant suolo ir nepasirodo aikštė, arba rungtyniauja labai trumpai. Čia Karolio blokas. Aišku, kas Lietuvos krepšinio lygos reguliariajame sezone bus pirmas, o kas antras, dėl to, kad tam mums reikės molių. Lengvas chaosėlis aikštėje. Tikrai taip. Leonavičius 3 taškai su pražanga. Tai čia Žalalio pražanga. Dzūkija prašo minutės per daugėlės. Ten į priekį kamulį neduoda. Mavra atsitraukė iki tritaškio ir pataiko. Pradžioje užsidirbęs labai greitai pirmasis porą pažangų ir tada pasidarė kaip tas personažas, kaip jis ten vadina. Tai reiškia, kai mobilizuojasi komanda, tai beviltiškai panevėžiečiai atrodė Alytuje. Oi, kaip čia. Iš tikrųjų, ko gero, lūkesčiai buvo šitokie. Karolio krepšį. Jis smagino. Prastiginė 10-5, 64. Sveikiname iš šeimininkus su šia pergale.